Iš Rokiškio kilusi Simona labai didžiuojasi savo išvaizdą. Tai esu pasitobulinusi, žinoma, klasiškai kaip lietuvė krūtinė. Klasiškai kaip lietuvė. Kokia lietuvė yra tikra lietuvė, neįsidėjusi papų. Teisingai. Ir dar esu pasidariusi dantukus. Čia kaip kažkoks buvo prikolas Instagrame, kažkokios ten, nežinau, moteriškės paklausė, kiek turite tatuiruočių, ir jinai parašė 3, tai yra permanentiniai antakiai ir lūpos. Tipo, ne, tavęs visai ne to klausė, kai tavęs klausė, kokias turi plastinės operacijas.